bačkos ir pakelt vokalų man į Moniką. Ačiū. Thank you.
pristatom savo naują albumą, bet turim ir senesnių gabalų. Dabar jūsų dėmesiui ieškojimas. We'll be right back.
Ką sakėt? Na, tiesiog yra, aš vis dar negaliu atsitokėti, kiek jūsų šiandien, ačiū jums labai. Ir kita daina yra apie tai, kad nėra gilesnės išpažinties nei prieš save patį. Troškimai nublanks, kai motina naktis mane po savo skvernu priglaus. Pasaulio akys visą reginčios pervers mane, sužeis ir išgydys. Žvelgiau į šviesą, jaučiu ir tamsą jo. Veidmainystė giliai paslėpta tavyje ir manyje. We'll be right back.
Mes tik dulkės, visatos ūky. Thank you.
Ačiū Jums. Yes, he's near the sun.
Toliau turim dainą, kuri turbūt, turbūt prasidėjo anksčiau negu net prieš tai buvusi, anksčiau negu kas aš. Ir ji vis dėlto tik dabar nugulė į įrašus ir tik dabar, mes jam galim groti. Prisimink mane. Thank you.
Prie pabaigos. Ačiū jums labai, kad esat su mumis. O dabar pažiūrėsim, kas slypi.
Ačiū. Labai noriu padėkoti Velemarai, narcisistam už tai, kad sutiko šiam pagroti su mumis kartu. Labai dėkoju Mercury Booking Hebrytei, kuri talkina visu šito renginio metu. Ačiū klubui Narauti ir jo kolektyvui. Ačiū Rimtautui, ačiū Dainiai. Ačiū Jums! Mes turim paskutinę dainą ir vakaras tikrai dar nesibaigė. Mes... Taip, mes šiandien švenčiam, nes turim progą švesti po velnių. Tris metus praleidom prie šito albumo kūrybos įrašų. O pabaigsim senais gabalais, tiksliau vienu iš jų. Audra prieš Čilą!
Mes norim nuotraukas su jumis pasidaryti, galima?